kokos leidžia tos kad iš jo, kaip sakoma, galima tikėtis kažką. Žino, ką daro vyras. Jis yra ir mūsų renginį. Vaikų paprašysiu ir jaunimo, būkite. Pagal mūsų varžybų nuostatas galima finišuot net kokią poziciją, net ne to, net iš šordo. Minutė 19 ir 87, tai visai. Norim paklausti, kokios nuotaikos apie šias varžybas, kad, ypač tuo labiau, kad oras toksai snieguotas? Na, nuotaikos visą laiką būna geros, kada varžybos, kada toksai renginys, tai yra 15-osios varžybos. Aš manau, kad pakankamai daug susirinkę yra žmonių, kurie domėsi automobilių sportu. Taip kad atitinka oras varžybų pavadinimą, tai pusnis 2011. Ir aš manau, kad tikrai didelė atrakcija yra ir ekstremalus tokias oro sąlygos. Kaip tik tai vairuotojams yra kur pademonstruoti savo meistriškumą, savo lygį ir žiūrovams yra daug emocijų. Kokie įspūdžiai šių varžybų? Na, įspūdžiai patys geriausi, nes man tai 15 varinos pusnis, o tai jau istorija. Ir palyginus tiek dalyvių skaičių, palyginus tiek sakysim, susidomėjusių, tiek atgarsiais, tai nu, man tai yra šventė. Ir taip vos ne gyvenimo tikslas, metų tikslas, kad kiekvienais metais antrą vasario savaitgalį surenk tokį renginį variniškiams svečiam, nes jau dabar šį renginį suvažiavo praktiškai iš trečdalio Lietuvos dalyviai. Tai yra jau jėga. Man patinka. Kaip jaučiatės atėdami šioje mašinoje? Na, man sportiniai automobiliai ne naujiena, nes iš tikrųjų aš aktyviai esu važiavęs automobilių būlių kautynėse, esu dalyvavęs 8 kautynėse ir aktyvus automobilių sportą nuo pat 90 metų, kada grįžau iš armijos. O šis automobilis, tai aš jį savo pasidovanojau per paskutinės kalėdas ir ilgai jau ieškojau, buvo labai aukšta kaina jo, bet tiesiog mes pabandėm pamažintą kainą, derinomės ir paskui žmogus pamatė, kad aš ligonis, man reikia jo, tiesiog nuleido kainą ir pardavė už priimtiną kainą ir nusipirkau. Šventė gera, kaip visą laiką. Pernai metais Varėnui gera šventė buvo, šiemet gera. Jaunu atvažiuoti į Varėną. Dar varžybos dar važiuosim, dar tik geras apšilimas, bet, kaip sakyt, gerai, gražu į Varėną atvažiavus. Va, kaip gražiai sninga, pas mus žmonių daug. Alytui buvom praeitą savaitgalį, Alytui varžybos buvo. Nieko gero, žmonių nėra, palaikymo nėra. O čia jaunimas reikia, šaukia, labai gražu. Taip, po šitą va antrą taurį.
dabar paparaciam du... Ačiū. Nu ką, vyrai, paparaciam... Taurė, tau. Seka neužkalt. Pasėdė, kad gerai vėluoja. Taip, nepavėkis. Nepavėkis, dar ne... Vyrai, ir nepavėkis. Sūnėjau taurė, prašom. Pamaduotojo rinkite. Greičiausiai rengimo mūsų. Dovana, jis tik kad nebūtų šalta. Merkio šiltas, taip kad kauptų energiją sekančioms varžyboms, nes šios varžybos buvo puikios, manau, kad emocijų turėjom labai daug, tai gintai tau sėkmės. Ir šis kuklus Merkio fabriko prizas atitenka tau.